Abiejose didžiausios Lietuvoje Nemuno upės krantuose įsikūrusi Alytaus kolegija. Pirmoji valstybinė aukštoji mokykla Pietų Lietuvoje. Ji įkurta 2000 metais. Kolegijos misija – rengti specialistus praktiniai veiklai, ugdant jų kūrybinės galias, problemų sprendimo ir dalykinio bendravimo įgūdžius, tad greta teorinių disciplinų didelis dėmesys kreipiamas į praktinį studentų rengimą. Alytaus kolegija aktyviai dalyvauja įvairiuose tarptautiniuose projektuose, taip pat Europos aukštųjų mokyklų tarptautinio bendradarbiavimo tinklų veikloje. Informacijos ir ryšių technologijos fakultetas. 2008 spalio mėnesį plačiai atvėręs duris studentams ir siūlantis jiems daug ypatingai paklausių naujų studijų programų. Fakultetas aprūpintas naujausia kompiuterinė technika, įrengtos modernios multimedijos laboratorijos, foto bei video studija. Studentų praktiniai įgūdžiai tobulinami organizuojant gamybinės, profesinės veiklos praktikas įmonėse. Fakultetas aktyviai bendradarbiauja su Vilniaus Gedimino technikos universiteto informacinių technologijų katedra. Kolegijos absolventai mokymasi gali tęsti informatikos bei informatikos inžinerijos studijų krypties bakalauro programuose. Elektroninė leidyba – viena naujausių fakulteto studijų programų. Atsižvelgiant į studijuojamus dalykus, šią studijų programą turėtų rinktis kūrybingi abiturientai, gebantys vizualiai mąstyti bei įgyję tvirtus informacinių technologijų pagrindus vidurinėje mokykloje. Baigę studijas elektroninės leidybos absolventai laukiami valstybinėse ir privačiose įmonėse, spaustuvėse, internetinių svetainių kūrimo, reklamos ir dizaino įmonėse, leidybos centruose. Dar besimokydami studentai turi galimybę savo idėjas realizuoti kolegijoje veikiančiame elektroninės leidybos centre. Būsimieji informacinių sistemų technologijų inžinieriai studijuoja, kaip įdiegti programinę įrangą, atlikti jos priežiūrą, projektuoti ir administruoti kompiuterinių tinklų bei duomenų bazes, eksploatuoti verslo informacinės sistemas. Studijų programoje numatytos dvi gana skirtingos specializacijos – kompiuterinių sistemų projektavimas ir kompiuterinis dizainas bei multimedija. Baigę studijas, absolventai sėkmingai įsidarbina įvairiose organizacijose – informacijos sistemų projektuotojais, duomenų bazių bei kompiuterinių tinklų administratoriais. Kompiuterinių tinklų administravimo studijų programoje laukiama abiturientų, kuriems nesvetima matematika, informacinės technologijos, fizika. Baigę studijas, absolventai geba atlikti kompiuterinio išorinės techninės įrangos priežiūrą, projektuoti ir administruoti kompiuterių tinklus, eksploatuoti įvairią programinę įrangą. Tokius specialistus į savo gretas mielai priima įvairios valstybinės ir privačios organizacijos. Būsimieji programuotojai studijuoja operacinės sistemas, internetinių puslapių kūrimą, programavimą, duomenų bazes bei kompiuterių tinklus. Suteikiama galimybė rinktis vieną iš dviejų gana skirtingų specializacijų. Duomenų bazių sistemų specializacija skirta norintiems dar giliau pasinerti į programavimo subtilybes ir elektroninės komercijos technologijos specializacija, skirta studentams savo ateitį siejantiems su kompiuterinių paslaugų verslu. Inžinerijos fakultetas įsteigtas 2000 metais. Fakultetas artimai bendradarbiauja su Alytaus apskrities automobilių techninės priežiūros ir remonto įmonėmis, kurių pagalba sėkmingai tobulinami studentų praktiniai įgūdžiai. Taip pat artimai partneriaujama su Vilniaus Gedimino technikos universiteto transporto inžinerijos fakultetu. Fakulteto absolventai mokymasi gali tęsti transporto bei statybos inžinerijos krypčių bakalauro programuose. Automobilių techninio eksploatavimo studijų programos studentai kolegijoje studijuoja, kaip organizuoti ir techniškai vadovauti automobilių techninės priežiūros ir remonto darbams, atlikti automobilių techninės būklės diagnostiką bei projektuoti automobilių serviso įmones. Studentams suteikiama galimybė rinktis vieną iš dviejų specializacijų – automobilių serviso arba automobilių remonto.
Vežimo automobilių transportų studijų programa yra savotiškas inžinerinių ir vadybos studijų derinys. Pasirinkę šią studijų programą mokosi, kaip organizuoti vietinius ir tarptautinius vežimus automobiliais, spręsti jų planavimo, organizavimo, krovinių saugojimo problemas, forminti vežimų dokumentaciją. Studijuojantis gali rinktis vieną iš dviejų specializacijų – tarptautinių vežimų arba pavojingų krovinių vežimo. Statinių inžinerinių sistemų studijų programos tikslas – rengti studentus ateityje gebėsiančius vadovauti statinių inžinerinių sistemų montavimo ir remonto darbams, analizuoti statinių inžinerinių sistemų būklę, organizuoti jų priežiūrą. Vadybos fakultetas savo veiklą pradėjo 2000-aisiais. Studentams sudarytos sąlygos įgyti vadybininko ir buhalterio kvalifikacijas, didelį dėmesį skiriant studentų praktiniam mokymui, jų savarankiškų studijų organizavimui. 2005 m. balandžio mėnesį Tarptautinė ekspertų komisija akreditavo verslo vadybos studijų programą. Būsimieji verslo vadybos specialistai, vadybininkai, studijuoja, kaip įkurti įmonę, organizuoti įmonės arba padalinio veiklą, parinkti darbuotojus, jiems vadovauti ir juos motyvuoti, kaip parengti įmonės ar padalinio veiklos planą, mokosi valdyti turimus materialinius išteklius, mokosi vertinti pasikeitimus verslo veikloje, atlikti rinkos tyrimus, naudoti specialias kompiuterinės programas, numatyti ateities perspektyvas. Asmuo įgijęs įmonių finansų vadybininko kvalifikaciją turi gebėti savarankiškai sudaryti ūkio subjektų biudžeto sąmatas, verslo įmonės veiklos strateginius planus, savarankiškai pasirinkti strateginio planavimo metodus, būdus, žinoti bendrus ekonomikos, finansų sistemos veikiančių norminių aktų nuorodas, išmanyti finansų formavimo principus, suvokti Lietuvos ūkio sistemą, ūkio subjektų tikslus, veiklos specifiką, finansinės kontrolės planavimo klausimus, mokėti organizuoti kontrolę bei nustatyti jos rezultatus ir daryti išvadas, teikti pasiūlymus. Rengiami dviejų specializacijų prekybos vadybininkai, pardavimo vadybininkai ir prekių kokybės vadybininkai. Pardavimo vadybininkai mokės tirti rinką, sudaryti prekių pirkimo ir pardavimo sutartis, tinkamai naudoti reklamos būdus ir organizuoti prekių pardavimą. Galės dirbti mažmeninės ir didmeninės prekybos įmonėse. Prekių kokybės vadybininkai puikiai išmanys prekių savybes, gebės dėrėti su komerciniais partneriais, galės dirbti prekybos įmonėse arba gamybos įmonių komerciniuose padaliniuose. Kolegijoje parengti buhalteriai geba savarankiškai dirbti skirtingų tipų įmonėse, tvarkyti apskaitą, kaupti, sisteminti informacinius rodiklius, organizuoti ir planuoti atskaitingų asmenų darbą, sudaryti finansinės ataskaitas, skaičiuoti pagamintos produkcijos savikainą, organizuoti įmonės veiklos kontrolę, analizuoti, daryti išvadas ir teikti siūlymus. Marketingo vadybos studijų programa skirta rengti marketingo vadybininkus, gebančius organizuoti įmonės marketingo veiklą. Rengiamas specialistas išmanys marketingą ir jo rūšis, marketingo komunikaciją, įmonės įvaizdžio formavimą, produkto kūrimą ir pardavimą reglamentuojančias veiklos sritis. Studentų veikla kolegijoje neapsiriboja vien studijomis. Alytaus kolegijos studentų atstovybė AKSA intensyviai rūpinasi studentų veikla po paskaitų. AKSA rengia pirmakursių stovyklą ir krikštynas, taip pat jau tradiciniais tapusius šauniausio Lietuvos kolegijų studento rinkimus, sulaukusius didelio kitų kolegijų studentų susidomėjimo. Atstovybės veikloje greta linksmybių ir rimti pačių vykdomi projektai, konkursai bei seminarai. Studentų mėgstančių aktyvų gyvenimą laukia kolegijos sporto centras, kuriame jie galės toliau tęsti mokykloje pradėtą sportinę veiklą ar tiesiog aktyviai ir sveikai leisti savo laisvalaikį. Kolegijos studentai dalyvauja krepšinio, tinklinio, lengvosios atletikos bei aerobikos varžybose. Greitų sprendimų, aukštos civilizacijos visuomenėje drąsių ir kūrybingų žmonių vedama, kaskart atsinaujinanti Alytaus kolegija, be abejo, viena stipriausių, daugiausia akademinių ir vadybinių rezultatų Lietuvoje pasiekusi neuniversitetinė aukštoji mokykla. Kur jūs begyventumėt, patikėkite, Alytaus kolegija suras, ką jums pasiūlyti, kokio profilio išsilavinimą pasirinkti, kad visi jūsų sugebėjimai būtų vainikuoti aukštojo mokslo diplomu.
Laukiame jūsų. Merkinės gatvė 2B, čia įsikūręs pagrindinis kolegijos pastatas. Naująjį informacijos ir ryšių technologijų fakultetą surasite adresu Ligoninės gatvė 1C, Seirijų gatvė 2, Alytuje. Daugiau akolegija.lt